pasiruošiam kėdę ir pasiruošiam naujai išminties minutėliai. Taigi stengiamės kiekvieną savaitę, kad pasirodytų nauja išminties minutėlės laida. O išminties minutėlėse mes paimam kažkokią vieną psichologinę, gyvenimišką, filosofinę temą, kuri svarbi, nesvarbu, ar tu būtum paauglys, ar suaugęs, ar tiesiog žmogus, kuris gyvena šiame nuostabiame pasaulyje, bet kartais pilname baisumų, baisybių ir panašiai. Tad šiandien nauja tema apie tylos svarbą. Tylos svarbą kiekvienam žmogui, tad nieko nelaukia, pradėkime išminties minutėlę. Pradedam. Kažkaip, kuo toliau, tuo labiau žiūriu, kad šiais laikais matau žmonės, kad jiems sunku darosi pabūti tyloje. Ką turiu omeny? Tarkim, nueinu į sporto klubą, na, ten tyloje nepabūsi, nes ten ir taip muzika kala. Kartais pagalvoju, kam ta muzika ten reikalinga, nes kai jos klausaisi, norisi kuo greičiau iš ten išsineždinti, nes ta muzika, nežinau, įveda į kažkokį tai būseną, kuri tokia nemaloni. Bet ką turiu omeny? Žmogus sportuodamas, net matau, užsidėjęs ausinukus, paėmęs telefoną ir matau, kad net nesportuoja, bet visą laiką kažką rašo, kažką skaito. Nu gerai, gal sporto salė netinkamas pavyzdys, ten ir taip triukšmas, bet paimkim kitą pavyzdį. Tarkim, vedžioja šunį. Žmogus eina su šuniuku ir užsidėjęs ausinės. Važiuoja autobusu užsidėjęs ausinės. Namuose visą laiką muzika, mašinoje muzika. Ir atrodo, žmogus bėga, nuo ko jis čia bėga? Aišku, nesakau, aš pats klausau muziką, muzika yra geras dalykas, yra toks dalykas kaip muzikos terapija ir visa tai žmogui padeda. Bet klausimas kyla, ar žmonės, vat tie šiuolaikinis tas žmogus, ar gali išbūti toje tyloje, ar gali išbūti su savo mintimis, ar moka toje tyloje pabūti. Va dabar, tarkim, kai filmuoju šitą video, šiandien penktadienis, turiu laisvą pusvalanduką iki konsultacijos, sugalvojau vat, apie tai pagalvėti. Ir dabar atėjo savaitgalis, tai tas laikotarpis, kai galim atitrūkti, pabūti tyloje, pabūti su savim, pamedituoti, pabūti ramybėje, galbūt su knyga, galbūt su malda kažkas, galbūt kažkas tiesiog eina pasivaikščioti į mišką, pajūriu, gamtoje ar šiaip. Ir ar mes tai darome, ar galime daryti tyloje? Kažkur jau girdėjau, kad Amerikoje atsiranda toks trendas, tokia naujiena buvimas tyloje. Nes jau pastebima, kad jaunimas negali būti tyloje. Ir kai žmonės išbando pabūti tyloje, pavyzdžiui, šuniuką pavedžiot be ausinių ir sako, jaučiu stresą, negaliu, man kažko trūksta, neišeina toj tyloj pabūt. Bet buvimas tyloje iš tikrųjų yra labai svarbi detalė mūsų gyvenime. Mes tyloje galim gauti labai svarbių dalykų, labai svarbių. Tyla turi daug svarbių pliusų. Apžvelkime kai kurios iš jų. Pirmas būtų atsistatymas, atsipalaidavimas nuo kasdieninių reikalų, stresorių ar panašiai. Žmogus gali tyloje atsistatyti, jis gali tyloje pailsėti. Ir kartais tyla labai daug duoda to poilsio, nes tu gali pajausti ramybę. Įsivaizduok, tu eini į darbą, važiuoji kažkur tais, vaikštai šaly gatvės, eini į parduotuvę, visur tas didelis triukšmas, o visi žinome, kad triukšmas turi daug neigiamų savybių. Nes triukšmas žmogų išvargina, žmogų išsekina, atima iš jo energiją, o tyla gali duoti jam
kaip tik tą poilsį ir pasikrovimą. Einam prie antrojo svarbaus dalyko, tai yra refleksija. Būdami tyloje mes savyje galim padaryti tokią refleksiją, kuri galbūt mums parodytų, arba mes galėtumėm automatiškai pamatyti, kas vyko šiandien, kas šiuo metu vyksta. Tai, ką aš dabar jaučiu, kaip dabar jaučiuosi, galiu apmastyti, kodėl aš taip jaučiuosi, kokios mano mintis padarė man įtaką, kad būtent taip aš jaučiuosi. Taigi, būdamas tyloje, aš galiu padaryti refleksiją, apmastymą tokį, kaip aš jaučiuosi, su kuo susiduriu ir kas daro man įtaką. Taigi tai labai svarbu. Klausimas, ar mes savo kasdienybėje turim laiko tokiam mini refleksijom? Galbūt kažkas daro ir ne mini refleksijas, o ilgesnės refleksijas. Tai tie žmonės, manau, supranta, ką aš čia kalbu ir tie, kurie tai praktikuoja, manau, tai vertina ir tai jų kasdienybės dalis. Einam prie trečio aspekto - kūrybiškumo skatinimas. Taigi, trečias aspektas yra, kad žmogus, būdamas tyloje, kūrė. Galbūt esat pastebėję, kai einate į dušą ar į tualetą, jums kyla tokių genialių minčių, kai įprastai dienoje tos mintys neteina. Tai jūs nuėjate ten į tylą, atsitraukia nuo visų tų dalykų, kurie iš jūsų atima jūsų dėmesį, nutraukia jūsų dėmesį ne ten, kur reikia, o pabūdami tyloje žiūrite, wow, man kilo idėja, man kilo mintis, kurią aš panaudosiu ir ta mintis atrodo geniali, kaip aš anksčiau to nepagalvojau. Ir tau tik reikėjo nueiti į tylą ir tau atsirado ta mintis ir jeigu tu nebūtum toj tyloj, tu tos minties neturėtum. Taigi, tyla netgi svarbi kūrybiškumui. Kartais mes, būdami tyloj, galim atrasti tokių dalykų, sugalvoti idealių minčių. Gali tiek kilti tokių pamąstymų, kurie tikrai išeis į naudą. Einam prie sekančios svarbios detalės. Savęs pažinimas. Sekanti detalė yra savęs pažinimas. Aš, būdamas tyloje, aišku, tu save gali pažinti ir būdamas ir bendraudamas su kitais, ir ekstremaliuose situacijose, ir visokiuose, bet tyloje tu aplankai savo istoriją, savo pojūčius, ir tai tau padeda vis labiau taip apibendrintai save pažinti. Būdamas tyloje, tu gali pažvelgti į savo norus, į savo baimes, į savo iššūkius, į savo tikslus, ir gali padaryti kažkokį vertinimą, supratimą, kas tu toks esi. Taigi, buvimas tyloj atveria, vis labiau tau atveria vaizdą, kas tu toks esi. Taigi, švaistome laiką, mes pasižiūrėkim, kaip mes darom. Visą laiką turim šitą dalyką ir kai tiek daug žmonių matau, atrodo, turi galimybę pabūti toj tyloj, pasėdėti, sėdė ant suliuko ar kažkur, bet vis ten tą naršymą, tokį skrolinimą daro. Ir taip, ten galima pamatyti labai naudingų dalykų, bet nepamirškite, ką prarandate. Prarandate taip pat svarbių dalykų, kurie taip pat jums svarbus, apie kuriuos mes šiandien ir kalbame. Tai kartais tyla leidžia tau labiau save pažinti. Einam prie sekančio aspekto. Tyloje žmogaus psichika atsigauna, tyloje žmogus pakrauna savo bateriją. Taigi įsivaizduokim, žmogus visą laiką būna stresiniai būsenoj. Skubėjimas, lėkimas, mokesčiai, darbai, atsakomybės ir staiga tu sustoji. Ir gali pabūti tyloje, ramybėje. Ir tuo metu, aišku, tu nepabėgi nuo tų problemų, kurios supa tave tavo kasdienybėje. Bet bent kažkokią akimirką tu gali leisti savo psichikai atsigauti. Tu leidi savo baterijai pasikrauti. O tai yra be galo svarbu. Kai tu pakrauni savo bateriją,
Čia perkelti neprasme, simboliškai kalbu, tikiuosi, suprantat. Kai pakrauni savo bateriją, tai yra pakrauni save, savo psichiką, tu vėl turi energijos toliau daryti tai, ką tu darai. Užsiimti atsakomybėm tom, darbais, eiti į darbą ir panašiai. Bet tau būtina pasikrauti. Jeigu žmogus nepasikrauna, jisai išnaudoja savo energiją, kas tada atsitinka? Ogi tas, ką jau ne vieną kartą sakiau, tai kad imuninė sistema gali suprastėti, tai žmogus pradeda daugiau sirgti, darosi silpnesnis, susilpnėja kognityvinės funkcijos, tai reiškia susilpnėja atmintis, mąstymas, vaizduotė, suvokimas ir taip toliau. Tai matome, kokia yra tylos nauda ir kaip kartais žmogui svarbu tiesiog atsisėsti arba atsigulti arba tiesiog išeiti kur nors, kur yra tyla, pavyzdžiui, į mišką, į gamtą, kur yra ramybė ir tu būni su savim. Tu labiau save pažįsti, tu labiau supranti, kas vyksta su tavim, tu pasikrauni. Tu gauni tai, ko tau reikia. Tu pakrauni savo energiją, tu tavo psichiką ir kūnas pailsi. O kai tai atsitinka, tu pasikrauni. Ir toliau tavo gyvenimas tęsiasi ir tu gali tą energiją vėl toliau naudoti. Nes jau ne vieną kartą sakiau, mes nuo stresorių, nuo konfliktų nepabėgsime. Bet ką mes galim daryti, tai stengtis pasikrauti savo baterijas. Ir tas be galo svarbu. Ta mes turime daryti kasdien. Kasdien turime rasti minutėlę, vat, pabūti su savo mintimis. Ramybėje, atrasti minutėlę, nežinau, kokį 10 minučių bent kasdien tą padaryti. Kuo ilgiau, aišku, to geriau. Jeigu turit galimybę, tai valandą, atitrūkti nuo viso to triukšmo, nuo visų tų dalykų. Savaitgaliais bent vieną dieną mes turim atitrūkti, kad galėtumėm visiškai pailsėti. Vat ir sako, bent vieną dieną reikia pailsėti. Taip ir yra. Mes turim bent vieną dieną ir turim savaitgalį dvi dienas, tai iš viso čia. Tai per tas dvi dienas galim pailsėti. Aš tai, kaip žmogus, man labiausiai sekasi ilsėti šeštadienį. Kodėl? Todėl, kad šeštadienį tu žinai, kad pirmadienis dar toli ir tu gali visišką ramybę jausti. O sekmadienį irgi toks poilsis gaunasi, bet sekmadienį jau pradedi mąstyti, rytoj jau pirmadienis, jau turi tu mintimis, jau dėliojas darbus, ką tu veiksi, kaip važiuosi, kaip keliausi, kaip ten eisi ir panašiai. Tai man labiausiai kažkaip man didžiausias poilsis šeštadienį gaunasi. Parašykite komentarus jums, kokią dieną jūs labiausiai ilsėtis, kaip jums gaunasi ilsėtis. Būtų labai įdomu sužinot, kaip jūs ar gebate to įtyloje išbūti, ar visur vaikštot su tais ausinukais ir visur jūs lydi triukšmas. Brūkštelkite į komentarus, tikrai labai įdomu būtų sužinot apie jūsų patirtis, pasidalinkit. Na, o dabar einam į pabaigą, nes išminties minutėlė yra išminties minutėlė. Negalim čia per daug įsiplėsti, nes žmonės ir taip laiko neturi. Jie visur skuba, lekia atsakomybės visokios ir panašiai. Tad pabaigoj noriu priminti, kad artėja klausimų atsakymų laida, jau kitą savaitę filmuosim, tai jau turiu šiek tiek klausimų, tad jeigu dar turit kažkokių klausimų, galit rašyti įvairiais kanalais, YouTube'e, Facebook'e, bet kur tik tokia, kur tik mane pasiekit. Na ir sekantis dalykas, noriu pasakyti gerą naujieną, kad prie Contribee komandos prisijungė dar vienas narys, Inga. Tad noriu padėkoti Contribee remėjams, tai Ingai, Gintariai ir Kristinai. Ačiū Jums už palaikymą, už motivavimą ir tai, kad galim tobulėti. Ateity planuoju šiam kanalui pagerinti biškį šitos video kokybės aspektus, tai galbūt kamera geresnė ir kažkokius mikrofonus įsigysim, tai kai atsiranda remėjų, tai
lengviau tą daryti, investuoti šitą veiklą. Tad dar kartą nuoširdžiai dėkoju. O tie, kurie dar nesate Kontribi rėmėjais ir jaučiate, kad norite jais tapti, kviečiu į Kontribi. Visą informaciją rasite po video aprašymo, ten yra nuoroda. Tad tiesiog galite užsukti pasižiūrėti, kas ten yra. Ir jeigu jaučiat norą paremti šitas mano veiklas, tad drąsiai kviečiu. Būsiu labai apsidžiaugęs, džiaugsiuosi labai tuo, kad atsiranda tokių žmonių. Nes matau, kad žmonėm ir naudingos tokios laidos. Tad ačiū visiems, ačiū, kad spaudžiat patiktukus, ačiū, kad komentuojat, ačiū, kad dalinatės su šeimos nariais, su draugais, kuriems naudinga tokia informacija, psichologinė, gyvenimiška, tokie pamąstymai apie kasdienybę. Tad ačiū. Ačiū ir dar kartą ačiū. Na, o dabar iki kitos savaitės, kitą savaitę klausimų atsakymų laida. Ir jei spėsiu, išmintėlė. Tad iki kito karto visiems puikaus ir nuostabaus savaitgalio. Ir nepamirškit, pabandykit pabūti tyloje. Ir parašykit, kaip jums gaunasi. Ate.